Jo, žmonės buvo labai, motyvacija buvo didžiulė, meilė Lietuvai buvo didžiulė, be jokių išlygų. Ir aš dar galvodavau, žiūriu per Seimo langus į žmonės, galvoju, kaip gerai, kokie tie mūsų žmonės geri, kokie jie, jeigu ne jie, čia mūsų bučnus susirinko, koks, 10 000 žmonių turbūt buvo, nedaugiau, kažkodėl, nedaugiau. Mes gal mokam susivienyti, kada blogas būna laikas. Gal mes, taip, tada buvo aš sakau, netikėjau, kad mūsų žmonės tokie geri. Naktį sėdi, nežinai, kas bus, kada jie puls. Ant to, kad pats sėdi į laukia mirties, kaip sakyti. Jo, kartuočiau. Be abejonės, kartuočiau. Sveiki, gerbiami tinklalaidės Laisvi pokalbiai klausytojai. Šiandieną mes kalbiname pirmą Kauno savanorių rinktinės vadą, jos kūrėją Vitalijų Edvardą Stralecką. Labadiena. Labadiena. Šiandieną Lietuvos laisvės kovų pažinimo centro tinklalaidė Laisvi pokalbiai kalbina Kauno savanorių pirmąjį vadą Vitalijų Edvardą Stralecką. Tolimi laikai atrodo, ar ne tokie, 35 metai? Tai praėjo greitai kažkaip, tai kaip 3 savaitės atrodo. Kaip 3 savaitės. Ir sakykit, prašom, jūs prieš paskelbiant kovo 11 turėjot darbą Kaune, dirbot Kauno švietimo skyriuje. Taip. O kuom užsiminėjote, kas tai buvo? Tai buvo toks, kaip tais laikais pavadėjo, inspektorius mokyklo. Aš, pavyzdžiui, dar buvau jaunas ir kažkaip tokias pareigas gavau, eidavau tikrinti mokyklas, fizinio lavinimo pamokas, vertindavau jas, sakydavau, ko trūksta, ką reikės, susirinkimai būdavo ir gavau tokį ir kažkaip nepatogu. Mokytojas ten kaip aš vaikas ir jam aš pastabas duodu, bet reikėjo arba dirbti, arba nedirbti. Tai toks darbas buvo. Jūsų visas sąmoningas, kryptingas gyvenimas yra susijęs su sporto sritim. Taip. Ir koks buvo atėjimas į patį sportą? Ir pas ką jūs atėjot, pasakykit mūsų žiūrovom. Mano pirmas treneris buvo Virginijus Mačiulis. Dar jis, ačiū Dievui, gyvas. Ir tada, o apie sportą, šitą boksos šaką aš svajojau visą laiką. Būdavo toks Ričardas Tamulis, Algirdas Šocikas. Tai mano korifėjai buvo. Žiūrėdavau nuotraukas, jų pasikabinęs virš lovos būdavo ir galvojau, kad aš kiek nors panašus būčiau. Labai norėjau kažkaip kovotojas, toks dūšių turbūt buvo nuo prigimimo. Kovot prieš kažką, prieš blogį, kovot norėjau visą laiką. Ir taip atėjau į sportą, pamažu Nemuno čempionu tapau. Čia buvo labai seni laikai, aš net neprisimenu. Tai jaunimo Nemuno čempiono. Tai Jonavoje buvo varžybos pirmos, tai aš ten čempioną išlošiau. Ir paskui treneris Mačiulis, mokiausi kūno kultūros institutas, tada vadinosi. Ir tada pradėjau pas Mačiulį treniruotis ir rimtai manim užsiėmė treneris, pamatė kažką manyje, turbūt. Reikėjo čia paklausti. Ir pradėjau treniruotis ir buvo tikslas artimiausias papult po Šociką į treniruotis. Tai vieną dieną, nepamenu kurią čia ir kiek čia laiko praėjo, bet atvedė mane pas Šociką į treniruotis ir kad pažiūrėtų, ar aš tinku pas į treniruotis ar ne. Pažiūrėjau treniruotę vieną, ten su ledus, pasisparingavom truputį, su kitais meistrais, ten meistrų komanda praktiškai buvo. Jis sako, gali eiti pas mane treniruotis. Tai man nemėgau naktį, net iš džiaugsmo. Ir taip toliau, paskui prasidėjo treniruotės, varžybos, paskui Sovietų armijoje paėmė, baigus institutą, reikėjo tada tarnauti metus, tai mane Šocikas nuvežė tenai, sutvarkė dokumentus ir aš galėjau boksuotis už Lietuvos rinktinę ir už Sovietų tą VDV, kadangi aš tarnau desantų, specbūry, kaip jos sužino, kad aš boksininkas, tai specbūry, tai nuvežė mane į Pskovą, uždėjo tą uniformą, aš nebuvęs karantinę vadinam tam, kur ten mokė visko, išvežė į Pskovą, buvo VDV čempionatas visos sąjungos. Tai maždaug kaip šiandien,
Nu, mažiausiai tai kaip Europos čempionatas dabar vyksta. Tai laimėjau ten bronzos medalį, dar turiu tą laikraštį, Zarodin toks laikraštis ėjo. Ir aš grįžęs, kaip visada, iš tų varžybų neėjau į dalinį dar. Dar turiu galvoju, niekas manęs ten nelaukia, neėjau į dalinį. Aš jau treniruotės pašut. Paskui vieną dieną grįžau, išrikiavo pulkininkas, kaip neatsimenu pavardės aš jo. Sako, laikraštį mosikuoja, galvoju, papuoliau dabar, kur aš buvau 2 savaitės. Jisai skaito. Vot kokie soldatai u nas служат. Lietuviškai išvertus, štai kokie mūsų kariai tarnauja. Aš galvoju, negi čia apie mane, net šilta pasidarė, galvoju, čia jau neblogai. O jis mosikuoja toliau, va taip reikia, va tokių reikia būti karių, va tokių. Nu, išgyrė mane ten, aš dar turiu tą laikraštį, tarp kitko, jeigu reikės, gaila neatsinešiau aš ją. Pskovas. Visiems žinomas žodis, nes kai agonijoje besitampantį Sovietų Rusiją bandė dar mus išlaikyti, tai Pskovo desantininkai siautėjo. Būtent Pskovo desantininkai siautėjo. Pskovas, taip, ten ruošiami yra desantininkai. Ta akistata buvo jūsų visai kitokia. Kitokia, aš buvau per sportą tenai. Aš ten nebuvau, aš ten atvažiavau kaip start komanda Kauno. Čia buvo 7 divizija Kauno, start vadinosi komanda. Tai mes čia Baltrimavičius toks sporto meistras buvo, Kibas sporto meistras ir aš 3 važiavom. Tuo metu taram ir mes 3 tapom, Baltrimavičius tapo čempionu, aš prizininku ir su Kibu, o taip ir mūsų tokia per... Paskui ilgas laikas ir kaip pajutot, kad jau kažkas nebe taip, kažkas jau gerėja, šviesėja, lengviau kvėpuoti, sąjūdis prasideda, gimimas, žaliųjų žygiai. Supratot, kad yra šansas? Taip, supratau, iškart supratau. Galvoju, gyvenimą ką nors gero padarysiu. Nes čia ryto mes taip pasroviui. Sovietai jokių įsivadavimų net negirdėjo. Namuose girdėjau pokalbius, ten bučiukė mane auklėjo, taip iš tikrųjų vaikeliai, čia mes netikri mes čia. Aš galvoju, močiutė nusikalba kažką tenai ir pamažu man vis tiek liko kažkaip pritaikydavau, pažiūrėjau kaip čia, pasižiūrėjau kas blogo, čia uždaryti kažkodėl visi žmonės kalėjimuose, išvažiuoti niekur neina, pakalbėjai prieš tarybų valdžią, baisus priešus buvai ir taip toliau. Paskui žiūrėjai visus tos dalykus ir galvoju, mintis visokios sukosi. Ir čia, kaip laimės žiburys, nušvito kažkas, 89 metai, galvoju, širdis bum, reikia kažkur sudalyvauti, man būtinai, kaip kažkam, mes tai vien sportų gyvas nebūsi, reikia, pajutau, kad... Ir sakykit, ar buvo suvokimas, kad norint kurti karinės struktūras, kaip jas daryti? Taip, jūs matėt sovietinę kariuomenę, bet... Sovietinę kariuomenę, jo, aš mačiau. Ir pagal kokį pavyzdį, iš kur gauti žmonės, ką pakviesti, kada pakviesti, kaip žinoti, kaip juos motyvuoti galbūt. Aš supratau klausimą. Tas klausimas ir man dabar. Aš galvoju, mes taip lengvai rinkom žmonės, aš neįsivaizduoju. Kiekvieną, jeigu Kauno rinktinė sudarė 2000 žmonių vienu tarpu, tai pagalvokit, 2000. Dabar per visas rinktinės nesurinktum jokių būdų, per visas Lietuvos rinktinės. Surinkau tiek žmonių, ėjo žmonės, motyvacija didžiulė, laisvė, ėjo žmonės, treniravau aš juos, iki 12 naktim dirbdavom, gavau salę, netyčia, ne vienas salės nedavė, bijojo, kadangi dar Sovietų armija, KGB stipriai dirbo. Ir džiaugiausi, kad tas direktorius profesinės prie Saulėtekio, ten pamiršau šis pavadinimą tos mokyklos ir mes gavom ten sporto salę. Jūsų pirmas tas impulsas, data, ar atsimenat dieną? Metus ir dieną. Kada sakom? Metus tai atsimenu, bet dienu 89 metais, jau kadangi jau virė Lietuvos sąjūdis ir aš galvoju visą laiką, kur man nueiti čia, Vilnių važiuoti kažkaip nėra kada, kadangi dirbu ir kažkaip galvoju, ir Kauno dienos skelbimas. Kviečiame ten savanorius, galvoju. Reiškia dar
oficialiai nepriklausomybė nepaskelbta? Niekas nepaskelbta dar. Ir galvoju, aš turiu būtinai nueiti. Kol nenueisiu, tol neskaitysiu, kad aš jau viską padariau, ką galėjau. Ir nuėjau, sėdėjo Vilkelis kaip tik tenai. Jis jau irgi pasikalbėjom, pokalbis buvo. Pamatė, kad aš toks jau nepiešęs, ar kaip sakyčiau. Jisai sako, gal galit? Sakau, galiu, kaip tai negaliu. Tai dirbam tada. Gerai, sakau, liuks, man patinka. Tai pradėjom, sakau, nuo sporto, bus geriausia rinkti žmonės. Tai salė, iškart kas leidžia, kadangi dabar to juokingi dalykai, nebuvo salė. O kiek jau per mokyklas, visi baigtų, sako, kas čia, kad tu pasadins ir mus, ir tave, jis sako, o tai buvo tada. Ir gavo vienas direktorius, bet aš nekalbėjau su tavim, sako, galėjai, bet aš nekalbėjau su tavim, nemačiau tavęs. Tai va taip, maždaug va taip buvo. Kitaip tariant, tas sporto ir kario dėmuo, jis sueina į vieną. Galima taip pavadinti. Į vieną sueina. Neatskiriami dalykai. Būtent. Reiškia, sporto kovotojų dvasia. Ir čia kovotojas. Čia jau aukštesni vis tiek reikalavimai aukštesni. Tai va taip ir atėjau. Ir paskui jau aš galvoju, padėsiu, surinksiu. Biski prasidėjo ten, biski žmonės taigi atėjo visi iš gatvės skaityk. Aš nekontroliavau, kas tokie ateina. Ir būrės pas mane. Per kažkiek metų paskui įsifiltravo, kas yra kas. Taip nebuvo paprasta, kaip mes čia visi galvojam. O tarptų žmonių, kaip sakot, tie visokių, tai turbūt ar visi sutikdavo su griežtais reikalavimais? Tai prasidėjo viskas, sutikdavo viskas. Kai prasidėjo, kuo toliau ėjo, kuo daugiau susirinkimus, paskui pradėjom rinkti, jau reikia rinkti vadą, nes jau palaida bala. Taigi jie mane išrinko, pirmiausia, neoficialiai. Ne jokių ten nebuvo dar kontorų, kad ten kažkas tai organizuotų, žiūrėtų per daug. Nei savanorių tarnybos nieko nebuvo. Kaunas buvo, Kauno rinktinė buvo. Vilnius ten 100 žmonių turėjo, mes turėjom 1000. Vilnius turėjo 500, mes turėjom 2000. Taip ir ėjo. Nekalba apie kitus. Klaipėdos, Šiaulius, Panevėžį. Dar buvo rinktinės Utenos ir Klaipėdos. Tai 8 rinktinės buvo. Dabar yra 10 kažkaip. Bet kažkaip kauniečiai vis tiek, Kaunas yra Kaunas. Žmonės, lietuvininkai, myli savo tėvynę, myli savo kalbą, myli savo kraštą. Savaime gaunasi, kad jau kažkaip taip. Labai lengva man buvo rinkti žmonės. Dabar sunku pritraukti. Aš neturėjau jau kur, net uniformų tiek nėra. Nėra tiek salių. Į halę surinkom pirmą kartą susirinkimą. Su juodom 300 gavom uniformus, nors Kaunų reikėjo dar kažkiek tai 1000. Tai 300, tai pilna salė žmonių buvo. Išrikiavom, atvažiavo ministras, to laikinis Butkevičius, dar kažkas atvažiavo iš tų vadinamų ministrų. Ir mes išrikiavom, visi apakė žiūrėjo. Pilna halė su juodom uniformų stovėjo žmonių. Jie visi net apako. Pas kitas ten 100 stovi, 30 žmonių, paskui 1000. Įsivaizduojat vaizdas, aš pamenu tą dalyką dar. Kalbant apie tas garsesias juodasias uniformas, tai reikėjo turbūt visuomenės pagalbos įstaigų, institucijų, rėmėjai, kaip visas tai kūrė viską. Čia Vilkelis turėjo savo ryšius ir mes gavom daugiausiai uniformų. Čia Virgis padarė tas uniformas daugiausiai. Žiūrėjau, visą 300 pradžiai gavom. Ten kiti po 30, mes 300 kauniečiai. O taip, visą laiką papildydavo. Čia Vilkelio darbas jau buvo, jis apsukrus, jisai sukosi, jis protingas, jis išlaikytas. Ne, aš buvau žaibas, o jisai buvo nesinervau, ramiai, nesinervau. Tai va taip maždaug. Bet dar stovi daliniai sovietų, dar yra KGBistai buvę ir esami. Tai aš dabar įsiterpsiu, jūs palėtėte tą temą. Grįždavau namo, maždaug aš treniruočių, grįždavau tai 1 valandą nakties visada, ilgus mėnesius, taip tęsiasi. Ir matydavau, kad nespėja cigaretės, sėdi mašinų žmonės, mano kieme, ir aš žiguliai dar atsimenu, būdavo mašinos, ir nespėjo matyti užspausti tą cigaretę, nuorūkas. Supratau aš. Tada išeidavau ir
varinėdavau apie namą, kol tenai kur... Tai erzindavot vaikštą. Nu, turbūt aš nežinau, kas ten, aš negaliu pasakyti, kas, nu, bet kas gali sėdėti pastovę beveik ten, tai aš į kitą vakarą, kita mašina stovi, vėl su... Nu, jau galėjot pamojuoti? Aš ne, tada nenorėjau mojuoti, galvoju, gal dar mane nepažįsta, bet iš tikrųjų tai pažinojo. O tiesioginių tokių grasinimų? Nebuvo. Vieną kartą buvo kesintasi ten su vilkeliu, tai važiavom į Vilnių, tada pirmas tas štabas buvo Kosciuškos, nu koks tas pastatas, pamiršau kaip jis vadinasi, irgi žino. Tai švino gabaliuko radom peršautą ir švino gabaliukas kabinai įstrigęs. Tai va, sako, šovė mūsų, nieko negirdėjom, nieko. Jo, žmonės buvo labai, motyvacija buvo didžiulė, meilė Lietuvai buvo didžiulė, be jokių išlygų. Nu, ir meilė buvo Kaune, tiek žmonių buvo savanorių, kad sakau. Paskui įsikristalizavo, kaip sakyti. Atsirado žmonių, kai buvo bėda, ar kažkas, ar man, jau toliau einu į praeitį, tai po sausio 13-osios jau. Ten vėl kažkas mane jau sakė, gal tu pervargęs, gal tu jau paik atostogų prasidėjo. Bet dar prie to dar neikim. Grįžkim, jėga sukaupta. Rinktinė Kauno galingiausia Lietuvoje. Tik ginklų neturėjom. Taip, tik ginklų neturėjom. Ir vat prie to. Kokios mintis, iš kur gauti ginklus? Mes sugalvojom, kauniečiai yra tokia Leksoto kopa, manau, buvo. Jie sako, atėjo, Vaidė, sako, pakalbėti reikia. Nu, dėstykit, čia. Kaliningrado sitį, sako. Daug kas ten važiuodavo, ten reikalų turėdavo Kaliningrado, tai benziną pirkdavo, tai dar kažką, tai pjūklus kažkokius pirkdavo. Sako, nuvešim daug tų dėžių šnapsų, pasivešim ginklų. Nu, sakau, bet niekas tos sienos dar nebuvo taip stipriai reguliuojamas. Tai jie sėdo, išvažiavo su tais buteliais, tai parvežiau Kulkosvaidį. Kulkosvaidį mes turim, įsivaizduojat. Ir šautuvų tai keletą. Tai va, už tas detektinės dėžės gavom, pirmieji mūsų ginklai buvo, bet Kulkosvaidį norim įsimontuoti į mašiną, nu, į džipą ant stogo, nu kaip čia, ta čianka vadinasi. Bet paskui sako, ne, dar anksti, nedaryk, sako čia. Ir susidūrimas buvo su tarybinė milicija mūsų tada. Susidūrimas. Mūsų jau turėjom mašinas, mes stabdom milicininkai mūsų. Jau aš turėjau kabinetą, kur dislokavomės senamiestyje, Gruodžio gatvėje. Pirmas kabinetukas buvo, ten apsisukt mažai buvo mes ir ten mes bazavomės. Ten ateidavo žmonės pas mane pasikalbėti, kas dar nori įstoti, pasikalbėti. Tai va, mes ten bazavomės visą laiką ir kadangi mažas jau buvo plotas plėtė, mes paskui gavom Žiškienės gatvėje didesnius kabinetus. Čia Vilkelis komendatūros sėdėjo, aš priešais jį 2 kabinetai, bet mūsų visą laiką darėm dviese pasitardami. Visą laiką pasitardami. Padėstytom vienas kitam, paprieštaravom, visą laiką geruoju. Niekada nesipykom, niekada. Čia retas atvejis. Ir pribrendo reikalas, paskui matau, kad per tos rinkimus, tai kaip tarybiniais laikais, kaip Brežnevą mane rinko, ne vieno prieš nebuvo. Nu tai nesakau, net gėda sakyti, mane 100% žmonių prabalsavo, kad būčiau vadas. Tai iš pradžios buvo, kaip šiandien sakom, neformalus lyderis. Taip, neformalus, aš treneriau, kaip treneris buvau, skaityk, instruktorius galima sakyti. Ir nuo tada jie kažkaip... O paskui prasidėjo jau kažtrintis, kaip jau laipsniai atsirado, ar dar tu turit klausimų į kitų dalykų. Ar bandydavo prie savanorių prisišlieti žmonės su, neskaidria reputacija, sakysim taip? Žinokit, atrankos nebuvo, ėmiau, kas atėjo. Ir čia klaida, bet kitaip tais laikais nebuvo įmanoma. Neturėjau jokio antro skyriaus, aš buvau vadas vienas, paskui, kai pasidarė daug žmonių, pradėjom kopas daryti, skirstėm, Aleksoto ten kopą, pagal rajonus maždaug. Nekalbu, kad buvo, man priklausė Prienai, Raseiniai, Kaunui dar priklausė, tai man dar tėvai, kuris reikėjo važinėti. Važinėjau, žiūriu, kaip jiems sekasi, kopų vadus paskyriau ir paskui pradėjom važinėti. Žiūrėt, kaip ten einasi, kaip Jonavo eina, kaip Raseiniuose eina, kaip dar kituose miestuose eina.
Ir paskui pradėjo pas mane važinėtis, kaip aš sukūriau tokią rinktinę. Alytaus Tudavičius atvažiavo, Alytaus vadas, kaip čia sugebė tiek žmonių surinkti. Tai dar Tudavičius dar buvo toks žmogus, kuris labai, tarp kito, karininkas, pulkininkas dabar, turbūt žinot, nežinot Tudavičius. Jis Alytaus vadas buvo, paskui Vilniaus vadas buvo, paskui pulko vadas buvo. Tai irgi kažkaip tai. Ir ką darydavot su tais, kurie siekia discipliną, jai reikia paklūsti? Tai buvo visokių įvykių, čia buvo tie visi garsų žmonės, pavardėm nenoriu minėti, kad atsirado ir kaip štabą įsitaisėm, mes ten didelės patalpas gavom Ožeškienės gatvėje. Tai buvo žmonių, kurie iš štabą paėmiau, ginklinikas vienas buvo, kitas vėl. Ir ten ateinu, kai vadas iš kabinetų pereinu, pasižiūriu, kas kabinetuose ką veikiama. Tai rasdavau lentutė, lašinukai, papjaustyti, cibuliukai ir bankutė. Netgi taip buvo. Dabar sunkiai įsivaizduojam. Tai tada aš tai auklėjau tais būdais, kaip sakyti, kad dabar auklėčiau tais būdais, tai kitaip būtų. Aš kaip buvęs dar sportininkas, boksininkas. Tai teko parodyti įgūdžius? Ne, tai įgūdžių nerodžiau, bet sakiau, dar kartą tais negražiai žodžiais sakiau, kad suprastų, kitaip nesupranta. Putinas kaip nesupranta. Jis supranta tik jėgą. Jis tik jėgą. Vakarai, kol dar šuto, kad supranta tik jėgą, tai nuėjo toli. Pasirodė, gamyklų neturim. Tas taip. O dabar susikūrėt ir ateina proga pasirodyti. Turime sausio įvykiai. Tai va, mes nuo rugsėjo mėnesio pradėjom ruoštis ir žygiuot mokytis, ir drausmės mokytis. Nuo visko, nuo raidės pradėjo. Yra tos kasetės mano įrašytos kažkur. Jums parodyčiau, aiškiau būtų. Tas pats suvokimas, kad sovietai taip pigiai čia nieko mums netiduos, jisai buvo. Buvo. Jau tada žinom, kad reikės. Už tai pradėjom nuo sporto, tik stipresnius, jaunesnius skyriau, jau pradėjau skirstyti penketukais, dešimtukais. Penketukas, kadangi į mašiną telpa 5 žmonės, tai sumašiau, kad reikėjo su irgiu pasitarėm, davę penketukus darom, kad būtų mobilus. Bam, bam, bam. Jaunų vaikinų sportininkų buvo daug. Tai va, tos vyresnius vyrus darėm bendrą, o jaunesnius tokią darėm. Ta nuojauta, kad sovietai pasiryžę kraujo praliejimui, jinai buvo kaip nuojauta ar buvo ir žinios konkrečios? Žinių nebuvo konkrečių, čia visi protingi buvo, bet patarimų aš nelabai klausiau. Pats vadovau savo su Vilkeliu, mūdu ką pasikalbėdom, aš sumastydavau, arba jis suseinam, mūdu dviese tarėmės. Kaip čia daryti? Darom taip. Dar jis paskam Butkevičius buvo dar, bet kartais būdavo tokiu atveju, kad nutardom patys, reikėtų greit spręsti. Ta darom. Pavyzdžiui, gal nueisiu toliau. Kaip Butkevičius mane pasikvietė, atvažiavęs į Kauną, prie karininkų Ramovės vaikščiom, dar buvo sovietiniai kareiviai, viskas ten. Sako, turiu pakalbėti. Gerai, sakau, sakyk, į gatvę išėjom vaikščiom, kad ten jokių mikrofonų niekur nebūtų. Sako, paimam karininkų Ramovę. O, sakau, sakau, aš už save atsakau, sakau, bet rašyk, sakau, nerašysiu. Nurašti, kad įsakymą ar ką, kad paimkim. Jisai ne, sako, savo. Sako, aš žinau, kad tu gali, nes man, gerai, aš galiu, sakau, bet dabar aš turiu įsirikiuoti, paklausti, 30 savanorių mažiausiai reikia, kad jau kitų savanorių, iš savanorių dar savanorių, kurie gali būti ir su Kalašnikovais patraukti. Gerai, išrikau, visi atsirado daugiau negu 30, trigubai daugiau. Sakau, uždarinys va toks, paaiškinau, ką reikės daryti, imituojam, sakau. Dar padarom žmonėms, suvokiau, kad reikalinga, nufotografuot, kauniečiam, Lietuvos žmonėm, kad va, jo mes žingsnį padarėm kažkokį. O kokį žingsnį? Atsimt savo karininkų Ramovę. Ir pabandėm, ir išėjom, ir blefavom. Priekį su vienu šautu, tokius sportiškus vyrukus, už pakelį mažiau sportiškus. Tai padarėt psichologinę operaciją? Ir taip, mes užėmėm, atėjom, įėjom į tą patalpą, kareiviai rusų pasakė, būdintis buvo kareiviai rusų kariuomenės. Sakom, va taip,
kadangi pastatas čia mūsų yra statytas už Lietuvos karininkų pinigus smetoninius ir čia tas pastatas jums nepriklauso. Prašau apleisti ir davėm jie kažkiek tai minučių, dabar nepamenu, kad dingtumėt. Tai jie dingo, nuėjo 7 štabas čia buvo, kur aš tarnau 7, kur dabar yra aviacija, netoli karininkų Ramojos, 7 buvo 7 divizijos štabas, buvo rusų tenai, desantinis. Ir žinom, kad atvažiuos dabar jau bus, ką mes ir išsišaukėm ant savęs. Bet mes sėdėjom ir laukiam, atvažiavo mašinos, liūdį užrašyta, būdavo tokia liūdį. Atvažiavo mašinos dengtos, išlipo karininkai, aš čia pasitinkame su Vilkeliu, sakau, jis klausė, to tu glauni. Nu, tai mes išėjom, sako, mes. Nu, reikia pakalbėti. Nuėjom į 2 kambariai, 2 salės, yra kunigaikščių salė, atrodo ir prezidentų salė. Tai kažkur iš tų salių mes sėdo 2 pulkininkai su uniformom ir mes 2 be uniformų. Ir jūs dar be laipsnių dar. Be laipsnių, bet mes pavadinom, kad mes, aš sakau, kad aš tarnavęs specdalinėje, tai jie, kad pasakiau, kokiam 105 pulke, kaip šiandien dar atsimenu tom dalinį ir viską žinau, sakau, man nereikia aiškinti, bet aš esu lietuvis, sakau. Ir mes jau ne į savo daržą, bet jie sėdėjo, pulkininkai, ir blefavom, kad mes turim galingą kariuomenę ir ginkluotę, ir galim pasipriešinti, ir galim pasišaudyti. Nu, padarėm jums tokį vaizdą. Ir jie kalba su mumis kaip ant lygių, 2 pulkininkai, desantinės divizijos pulko vadai, ne čia ne juokas, jis su mumis kalba, civiliai žmonėm praktiškai. Nu ir taip susitarėm, kad dabar tegul turėkit jūs tą, bet politikai nutars, ką daryti. Tikruotas variantas. Ir parodėm, išėjom kaip nugalėtojai, pasipūtę, pasitempę, juokdamėsi, smagu buvo. O tai pirmas mūsų toks žygis buvo, apie kurį mažai kas rašo, mažai kas Pirma pergalė. Pirma pergalė, bet po to pasirodo, dar atsirado mūsų karininkų dabartinių generolų, kad irgi rašo, kad jie irgi šturmavo tą, aš klausiausi. Irgi sakau, kad jie čia. Tai po mūsų, sako, dar buvo, dar atėjo. Ir tas, kaip tas jėgerių vadas atėjo, bet jau po mūsų visi buvo. Dar kažkas atėjo. Gal Vytas gal atėjo, nepamenu. Tai va taip ir tokie išsišokimai buvo mūsų. O dabar, sakyt, sausio įvykiai į Vilnių, iš Kauno važiuojat kokiais būdais? Irgi transporto turit, neturit? Tai skambino man kairės administras 3 kartų į dieną ir daug žmonių. Nu, pirmą dieną jam sakau, 50 žmonių duodu. Nusinčiau, ant rytojų skambino, duok dar 100. Nu, 100 jau 150 paėmiau tų žmonių iš Kauno rinktinės, irgi palikau Kaune, kad gintų į savivaldybę, kiek galėtų ten tos pajėgos leistų, mes čia buvome mėsai iš tikrųjų, bet žuvę būtume, čia didelis dalykas istorijai, ne vienas žmogus nežuvo 100 metais su tokia kariuomenė, gėda pasakyti kam nors, nu, pasipriešinti reikėjo, žūt reikėjo, nieko nežuvo. Mūsų prie bokšto, žiūrėkit, 14 žmonių žuvo. Kaip čia suprasdavo, bailiai buvo, ar tokį, ar čia visai gali išvedžioti, ar baimė mirti buvo, bet aš visada galvoju, jis nebijo mirti, aš bijau, čia durnas, kaip aš galiu bijoti, jeigu jis nebijo, kaip dabar Putinas blefuoja, jis tipo nebijo, nieko, atominė bomba, durnas, tai negali, jis nebijo mirti, daugiau bijo negu bet kas, turtingas pasaulio žmogus, turtingiausias. Nebijo mirti. Sakykit, prašom, į Vilnių jūs važiavot su jais, su savo Taip, su savo važiavom automobiliais, kaip ir nutarė buvom. Per 5 bandėm prasprūst. Jau Vilnius buvo blokuojamas. Jau blefavom, kažką mes ten pasakojom, kažką, kad mūsų kažkaip mano mašinos, kur važiavom, nestabdė niekas. Kitas mašinas, net yra peršautų mašinų, buvo kulkosvaidžio buvo, ne kulkosvaidžio, automatų buvo pervaryti. Apie tai nelabai kalbama, apie tą žygį į Vilnių? Ne, nelabai kalbama, irgi. Nes apie peršautas mašinas tai aš jo, buvo, jo. Irgi dabar jau sunku, tai daugelis žmonių jau mirėm, tų savanorių. Taip ir liko neapdovanoti,
Dalis žmonių, man čia kai vadui galbūt, aš pats tenai paskutinis laipsnį gavau. Kai baigėsi karas ir kažkas, tai kažkur, tai miško įvykių, žinot turbūt, girdėjot, kad su Kauno miško įvykiai. Taip. Tai va čia, nuo čia viskas prasidėjo. Tai gal iki to etapo nedaėjom dar. Nedaėjom dar. Sausio 13, reiškia, pats planas, reiškia, vis tiek yra planas. Žmonės yra, ginklų nelabai, nėra. Ne, nėra praktiškai, nėra ginklų. Tiesiog jų nėra jo. Nėra. Medžioklės turėjom, kas savo jo. Tai čia ne ginklų. Reiškia, susirėmimai buvo su jedinstininkais. Jie veržėsi į parlamentą. Tai čia jūs kalbate apie parlamentą. Apie parlamentą, taip. Apie parlamentą. Sausio 8-9 mažai kas mini tas dienas, kažkodėl 13. Tai jeigu nebūtų 8-9, nebūtų 13 buvę. Jie va užėmė, būtų prašiausiai. 8-9 ten vyksta tokia savotiška jų specoperacija. Jie ten gudriai buvo, nes pagal mano galvą, kaip aš galvoju, aš gal netiksliai žinau, bet vyrukai buvo įsimaišę, tokie normalūs vyrukai. Matėsi, civiliai apsirengė visi. Jauni, nu gal jie ne desantininkai buvo, gal čia perdedam, bet vyrukai jauni galėjo muštis su jie, kur norėjo muštis. Tai mus gelbėjo praktiškai, sėmė ir durys, va tokios praėjimas maždaug toks, ir ten du žmonės daugiau nepraeis vienu metu. Tai mes ant to šlušinėjom. Jie paduoja, mes skinam juos tenai. Tiesiog fizinės muštynės. Grinai kaip gatvė muštynės, nebuvo jokių ten skalbų nieko, ten viską jie veržėsi, mes mušėmės. Ir mes mušėm. Ir jie mušė, ir mes mušėm. Bet jų buvo tenai, nu kokie 5000 tai visoje. Dabargi mačiau filmus tam kibirėtai, kokie 5000 žmonių buvo ten. Visi ten rėkė, ten visi jedinstva žmonės, ten visi priešai mūsų buvo. Visi norėjo nuversti, paimti mūsų iš... Jie būtų įsiveržę į Seimą, jeigu ne mes savanoriai apgynę, ir būtų išdaužę visus tas. Tai savotiškai galim sakyti, kad čia sovietai bando imituoti tą, ką jie visur daro, ale liaudės revoliucija. Taip, tai būtų 100%. Taip. Taip. Jų čia taktika tokia, karsai. Nuo Lenino laikų. Užimt telegrafą, paštą ir savivaldybę. Nu, bet ir išradingai panaudojot ir vandens šlangą. Ne, tai jau vandens šlangą ten irgi vaikinai du, kurie tarnavo, nežino dar tų istorijų niekas. Čia irgi visi. Dabar atsirado kaip Lenino, kiek ten našė rasta, 5000. Tai pas mus panašiai šlangas laikė 2000. Iš tikrųjų, tai du vyrukai buvo tenai, kurie buvo gaisrininkai, jie sumastė patys. Nebuvo užsakymų, niekas nedavė tuo, kad šlangas. Kadangi matom, kad neįsilaikys vis tiek, nu kiek gali atsišaudyti, nu ten tais kulokais, kur vieni rankovė nutraukta, aš ten vaikščiau pats irgi ten atsilūpęs. Nu, reikėjo ir vyrukai sugalvoti už šlangų ir paveikė, žinokit, šaltos, stipri srovė. Ir mums buvo daug lengviau buvo kovoti su jais, nu, tas šlangas paveikė tikrai. Tai sausio 9 jau buvo, dar bandė pulti, dar gavo skudurus, bet tos durys gelbėjo, tie žmonės gelbėjo mūsų. Ir aš dar galvodavau, žiūriu per Seimo langus į žmonės, galvoju, kaip gerai, kokie tie mūsų žmonės geri, kokie jie, jeigu ne jie, čia mūsų būtų susirinko koks, nu, 10 000 žmonių turbūt buvo, nedaugiau, kažkodėl, nedaugiau, mažai, 10 000, kiek procentus. Tai aš sakydavau per susirinkimus, ką jūs čia kalbat, sakau, anekdotus. Kas yra 10 000 nuo 3 milijonų? Pasakykit man. Tik hop visi. Susirinko visi, kurie. Taip, patriotai. Galbūt prijaučiančių daug žmonių, bet beje, žmogus, moteris, pavyzdžiui, nu ką inteligentė, nu kur jie ten, jinai gali auklėti jauną kartą, dar kažką daryti. Nu, jie negali ten gatvėje muštis su tais banditėliais. Negali, nu kaip. Nu. O, sakyt, pats Seimo, reiškia, gynybos organizavimas, suprantat, kad jeigu vyksta oro desanto operacija, jeigu leidžias, ką su jais daryti? Tai va buvo mūsų dar pirmiausia, tai jau klausimą uždavėt, atsakysiu taip, kad Seime, kada jau sausio 13 buvo, jau prieš sausio 13, sausio po tų 8-9 štabas gynybos buvo. 8 žmonės sudarė štabą, į tarpą aš irgi ėjau, į gynybos štabą. Buvau 4 žmogus, kai ten įvardėjo tas Gečas mane.
Ir mes žiūrėjom, kur ką pastatėm sargybas, kur ką visą laiką dirbom. Turėjom žvalgybos skyrių, kuris iš rūmų išėdavo, pasižiūrėjo, kaip žmonės susiteikia, ar žmonės ką ten daro, ar padeda. Gražu buvo žiūrėti. Gražu žiūrėti, aš neįsivaizduoju, kad taip gali būti. Kaip pasakoju, žmonės iš namų arbatą nešė, vyrė, mums sumuštinius nešė. Nu, ten pasaka kažkokia, dabar nesuvokiu, kas darosi vėl. Mes gal mokam susivienyti, kada blogas būna laikas. Gal mes, taip, tada buvo aš sakau, netikėjau, kad mūsų žmonės tokie geri. Sakyt, baigėsi sausio įvykiai. Taip. Viskas nuslopsta, prasideda kitas etapas, blokada. Atsirado tarnybos, atsirado kabinetai. Ir jūs kaip vienas iš lyderių, kaip savo vietą ten atrandat? Ir jau čia Damoklo kardą virš galvos. Iškart pajaučiu. 90 metai jau pirmais biski kažkas, tu pervargęs gal sako, kas tau sakė, aš pervargęs, gal tu atostogą eik, gal ten, jau negerai pasijaučiu. Ir jau supratau, kažkas iš kažkur, ten einu tie ministeriai, anksčiau koja duris atidarinėjo, aš tų kabinetų, kaip buvo sausio 13. Daug žmonių bailių buvo, daug žmonių bėgio parūkyti po, kad išleistum. Mano žmonės, kur stovė prie durų, ne vieną neišleidau, sakau, neišleis ne vieną. Dar yra kažkur įrašą, mano, ką aš ten darau, ten kažką raciją, aš nelesakau, dėl to darimo dar benzino, molto kokteiliai vadinami tie. Tai kadangi patalpa, pradėjo pilstyti benziną patalpo Seime. Įsivaizduot, smarvė didžiulė, benzino krūvos, butelių krūvos, nu ten būtų pliksteliai vienas susirūkęs, ten būtų išlėkę į orą visi. Sakiau, viskas, einant visi į lauką, tai vėl čia mano įsakymas buvo. Ir pilso tenai benziną. Tos kokteilius bedarinių. Visokių dalykų buvo ten, buvo įsakymas paskui duotas, kad palikti Seimo rūmus, tai kažkas lošia dabar, kad pabėgo, bailiai buvo, o įsakymas buvo geras, Butkevičius sugalvojo ir kas, nuo štabe aš buvau štabo narys, bet ir paskui iš pradžių susineravau, sakau, niekur mes neisim. O paskui sako, pagalvokim, moloto kokteilius turim, taigi kur mes juos mėtysim? Čia atsistoja gatvėje, tai tanketėmi reikalingi, o tanketės laukia. Tai mes turim išeiti iš Seimo ir mėtyti tanketės laukia, o ne kažkur tai. Ir čia buvo, kurie dabar nesupranta tų dalykų, čia buvo karinis įsakymas labai protingas. Iš pažinties priėjot? Ne. Todėl, kad neturėjau laiko. Ne, jūs gerai paklausėt. Ne jau. Kunigas Grigas, bet aš jį gerbiau labai, aš jiems spaudžiu ranką. Ir taip pagalvojau, toks žmogiukas, žinai, o pečiukai tokie, čia mes tokie atsipompavę visi. Ir jis taip kalbėjo, Grigas, kai pasakė kalbą. Jis taip sujaudino mane tą kalbą ir visus mano savanorius sujaudino. Visus tos virš 1000 žmonių, kur buvo Seime, visus sujaudino. Tuo metu mes buvom visi savanoriai. Nebuvo jokių. Paskui po to karo pradėjo skirti, ten buvo pasieniečiai, kažkas dar vėl buvo. Nebuvo. Buvom visi savanoriai, Šimašiumi. Nebuvo. Nebuvo jokių dar tam tų dalykų. Buvom savanoriai visi, vienodai. Vienoda teisė, vienoda. Tik tai, jeigu aš tenai dalyvau, tai Kauno rinktinės skirdavo, pavyzdžiui, stogą mes užminavom, mūsų rinktinė ir vaikinai, kurie Afganistane tarnavo buvo. Ten būriukas Afganistano vaikinų buvo, kurie nusimanė apie minavimus, Afganistano grįžo ir mums padėjo. Tai mes užminavom stogą ir tokias, aš žinau, kaip desantininkai su malūnsparniais vyrėm nusileistų, ten per stogą eitų. Taip pat tokius štyrius, kaip jie vadinasi. Strypus. Tai tuos išdėliojome ir paminavo viską vaikinai tą stogą. Mažai kas žino, kad buvo užminuotas ir stogas viskas. Tai mes taip ir vertimės tada. Kiek žinių turėjau, vaikinai iš Afganistano, daugelis buvo tarnavę sovietų kariuomenei, buvo netarnavusių, buvo studenčioko, kurie fainai irgi. Moteris tos, kurie giedojo giesmes.
Aš taip pasipiktinę dabar žmonės, kad čia, o ta taip gerai, taip malonu buvo, kad giesmės tas gėda. Naktį sėdi, nežinai, kas bus, kada jie puls. Ant to, kad sėdi į lauk mirties, kaip sakyti. Ten, aš tai negalvoju logiškai, aš galvoju, aš žinau tą jėgą, aš pats trenau pas tuos. Nu. Taigi ten baisi jėga tuo metu buvo. Jo lab jūs. Aš dar žinau, kaip aš šokinėjau su parašutu ir naktį ant miško šokinėdavau, mesdavau mus. Polnai bajavai vadinasi, pilna kapiruotė. Automatas, riugzakas, čia zapasnuoja parašutas ir čia pagrindinis parašutas. Ant 5 sekundžių veikia tie visi. Jeigu tu pats apalpsti iššokęs, pavyzdžiui, iš baimės, naktį metą ant miško, tai ten tokia buvo mano organizacija, kad forsuojam upę, jo, viršau, automatai virš galvų rėkiam. Rėkiam ura, generolai du stovi rusų, atstavit, sako. Nu, rusiškai aš kalbu, kaip originalų kalba. Nors aš nekenčiu tos kalbos. Ir jis sako, atstavit. Kodėl klausia? Vadai klausia mūsų. Sako, ura, plocha, kričelį, ura. Blogai jo, atstavit 12 km maršbrasukas atgal, automatai upė vandens kižė forsuoja. Tai buvom taip paruošti. Supratau, kodėl rusų kareiviai nusišauna. Ten neįmanoma, ten taip sunku. Jeigu dar Dėdavščina labai buvo, labai stipri, labai stipri. Vat būtent jūs tarnavimo metu Dėdavščina. Aukščiausiam lygiai buvo desantininkuose. Desantininkuose, rusų desantininkų. Aukščiausiam lygiai Dėdavščina. Bet į desanto dalinius, jeigu visi ateidavo vyrai, nes nepaliegė. Desantiko būdavo rusam garbė. Aš tai ėjau į sportą, mane šuolikas atvežė, nežinau kaip. Aš ten, vis tiek aš sporto meistras, ten reikalingas toks. Bet taip daug maž papūdų, bet aš mačiau tą iš vidaus. Aš buvau učenijuose 4 jų, PLKV, rotinėje, armijos ir zvodų učenijuose. Visus učenijuose. Aš man įdomu buvo. Grįždavau iš varžybų, tai sako, važiuok gal namo, tu pabūk, jau tie karininkai, jie žino, kad aš ten iš viršaus atėjau. Jie nežino, kas mane. Žino, kad aš neliečiamas, mankštą man buvo leidžiama atskirai daryti. Čia dideli dalykai. Ir matydavau, kaip tos kareivėlius, ten tie seniai, Dėdavščina. Tai aš pradėjau, matau neteisybę. Tas verkia vaikas, naktį tualetai iki 3 sėdi, o 5:20 padjomas, tas prisikėlimas. Ir jisai neišlaiko, matau, jis miršta, o seniai toliau lipa jo. Tai aš sakau, palikite ramybėj. Žiūri mane, o aš salaga ties, jaunas kareivis, kaip aš drįstu sakyti. Tai tas atėjo toks Ševliako. Atsimenu net pavardę, įsivaizduoju. Kiek metų praėjo, 50 metų aš atsimenu jo pavardę. Ševliako Vytė. Toks daržovas arklys. Što, tai, sako, rėmens nimi, diržą nusimk. Senis man duoda savo seną diržą, aš kadangi naujas diržas. Aš sakau, kaip, už tavo senas, aš nesupratau dar tos Dėdavščinos visai. Nusimk, duok man savo diržą, aš sakau, ne, aš neduosiu. Jis man tik aptašta, man paparzda, kadangi buvau iš varžybų ryšęs, rankos mano automatiškai vaikšta. Bam, tu ant šiknos sėdi. Nuščiuvo visus kareivinės, Vytė, ant žemės guli, man tai kas tai tokia, kas jis stiprus fiziškai, bet jis nemoka muštis, nemoka. Ašgi tai duona mano buvo. Tai pamt, tai paskui buvo geriausi draugai. Sakau, tą vaikinuką palikit ramybėje. Paliko ramybėje. Tai pagesinot? Pagesinau, jo, Dėdavščiną pagesinau. Pas mane to nebuvo rotoje. Nors jie burbėdavo. Vitalį, tu mėšvaisas, sakydavo, nesikištų čia, ne. Bet aš atinu, aš sakau, prie mane, lovas kloja, senim, batus valo. Tai viskas buvo rusų kariuomenėje. Ašgi mačiau savo akim. Seniai pirmoji eilė, antras aukštas, jaunimas ten. Senis, kai duosi šitą naktį, tas lekia, sako, kad nešgert man. Tokie dalykai buvo. Papras kaip 3 kapeikos buvo. Tai rusų kariuomenė tokia. Bet dabar grįžtant, praeina sausio įvykiai, kariuomeniai, savanorių struktūrose, jūs esat autoritetas jiem, bet ar norit, lyg aišku norit, siejat ateitį su kariuomenė, bet ilgai nebebuvote. Ne. Suvalgė mane greitai. Jie mane tada perkelė į geležinį vilką. Iš pradžių davė pasirinkti man.
aš lieku, yra įsakymą, aš dar turiu tą nuorašą įsakymą. Ar geležinį vilką aš pereinu, ar lieku rinktiniai. Savaitę pagalvot man buvo, aš likau rinktiniai, kadangi, mano kūdį aš sukūriau, kažkaip gaila, visas tas struktūras, susigyvenom ten viską. Ir arba tu eini tenai. Aš ėjau ten ir turbūt vien dėl to tenai pradėjau. Ne vien dėl to, tie miško įvykiai, valdžios keičiasi. 93 metai. Valdžia paėmė vėl, sakom, komunistai, su Brazauskui. Ir tada pajutau, mano žmonės kažkokios tarnybos pasakė, o kad taip turi būti. Tai jie, kadangi žino, kad prie mane nebus jokių, be mano leidimų niekas, ne vienas savanoris neišeis, nei į mišką, nei į pamiškę. Tai jie tada koks uždavinys lengvas. Tvada reikia, viskas ramu. Tai jie bandė tai ir padėti, ir tą padarė. Ir kas gavosi iš to miško? Per durni žmonės, jie galų gali. Aš kartais net sakau, sarkastiškai sakau, taigi su manim pasitarkit, gal aš pats išvesiu tai mišką. Bet kai išvesiu, tai bus tikrai revoliucija. Pasirinko dėl to žmonės. Nepaisant visko, kas įvyko vėliau, bet turint omeny jūsų nuveiktą darbą, nepriklausomybės pradžiai, nepriklausomybės aušroj, toks klausimas, aišku, gal jis keistas, bet kartotumėt? Jo, kartočiau. Be abejonės. Kartočiau. Mane ten neišmuska, ten tas nuskilta. Kažkur klaidą padariau, pataisyčiau to klaidą. Paėmiau tos žmonės, kurie mane pardavė, pavyzdžiui, buvo suinscenizuota, tai žinai, atvažiavo, sako, 5 karininką tavo ir prašo, kad vadą reikia apkeisti. Motyvacija. Motyvacija. Per griežtas vadas. Kariuomenėje žodis per griežtas vadas. Sakinys toks yra, nėra. Nėra tokio sakinio. Gerbiamas vadė, ačiū Jums labai už šį interviu. Ir ačiū už jūsų darbus nuveiktus dėl mūsų bendros. Čia bendras reikalas, jo. Kadangi aš pasijaučiau tikras lietuvis, tai privalėjau tą daryti.